Labas diena. Štai baigėsi susitikimas su premjeru ir jo komanda. Džiaugiuosi, kad Lietuvoje gimsta naujoviška politinė kultūra, kurioje aptariami darbai, kuriuos dar reikia padaryti šitą vyriausybę iki kitų Seimo rinkimų, ir kuriais bus mėginima artėti prie tų lūkesčių, kurie šiuo metu visuomenėje tikrai yra labai dideli, patenkinimo. Aš tikrai manau, kad nepaisant to, kad ši politinė kadencija artėja į pabaigą, tie vieneri metai neturi būti, neprivalo būti nurašyti, išbraukti kaip priešrinkiminiai metai, kuomet jau nieko nebegalima pakeisti. Manau, kad jie turi būti lygiai tokie patys darbingi kaip ir kiti politinės kadencijos metai. Ir turbūt mūsų sutarimas arba mūsų vizija į gerovės valstybės įgyvendinimą yra ganėtinai panaši, galbūt skiriasi kai kur taktikos elementai, bet tiek aš, tiek premjeras sutinkame, kad reikia atkreipti dėmesį į skurčiausiai gyvenančias visuomenės grupės, tai yra mūsų seniorus, pensininkus, neįgaliuosius asmenis, žmonės, kurie augina vaikus, ir tam tikslui, be jokios abejonės, taip pat reikia daugiau solidarumo visuomenėje, nes jokia socialinė priemonė negali būti įgyvendinama be tam tikrų papildomų išlaidų. Tai jokių būdų nenuneigdamas vyriausybės pastangų mažinti šešėlinę ekonomiką ir gauti papildomai pajamų iš tenai, aš visakeriopai remčiau idėją didinti per biudžetą perskarstomą BVP dalį, kuri šiuo metu yra nepateisinamai mažas Lietuvoje, jeigu kalbėtume apie mokestinės pajamas, tai yra viso labo 30%. Ir kalbėti apie kažkokią manevro laisvę įgyvendinti gerovės valstybę su tokiu santykiu, na, yra tiesiog užsiminėjimas demagogija. Todėl mes pateikėme pasiūlymus mažinti gyvulių ūkio apraiškas Lietuvoje, suvienodinti kai kuriuos tarifus ir tikimės, ta prasme, judėti toliau, tiek pasiremdami vyriausybės formuojamo biudžetu, tiek ir su savo kai kuriomis iniciatyvomis eidami tiesiogiai į Seimą. Nenorėčiau, kad būtų šitas paketas, kurį mes pateikėme, suprastas vien tik tai kaip fiskalinių arba socialinių priemonių paketas. Jis apims ir daugiau dalykų, tokių kaip korupcijos prevencijos įstatymo nauja redakcija, viešųjų pirkimų tarnybos įstatymo tam tikri pakeitimai. Tai aš manau, kad Seime tikrai surasime pakankamai supratimo tų sprendimų įgyvendinimo reikalingumui. Ir tiesiog viskas persikels į mūsų parlamentą. Tai šiandien tik tai noriu pasidžiaugti šituo susitikimu, kuriame kiekvienas ministras turėjo galimybę išsakyti savo planus, ką ketina nuveikti artimiausiu metu. Ir mane kaip prezidentą šitas susitikimas ir jo rezultatai visiškai patenkina. Labadiena. Pirmiausia, noriu padėkoti ekscelencijai Respublikos prezidentui už tikrai naują bendradarbiavimo forma. Šiandien ministrų kabinetas turėjo galimybę pakankamai ilgai aptarti svarbiausius prioritetus, išgirsti prezidento lūkesčius. Galiu tik tai patvirtinti, kad mes girdime, kartu darbuojamės ir darysime viską, kad būtų pasiekti tie tikslai, kurie yra keliami, bendri tikslai, kalbant dėl pagalbos pensininkams, šeimoms, kurios augina vaikus, gausinti ir didinti dirbančių pajamas, mažinti skurdą. Girdime lūkesčius ir tie sprendimai bus suprojektuoti sekančių metų biudžete dėl neapmokestinimo pajamų dydžio augimo, dėl vidutinės pensijos, kuri bus tikrai didesnė negu vidutinis atlyginimas, dėl vaiko pinigų, dėl to, kad reikia didinti ir bus padidintos šalpos pensijos ir mažų pensijų priemokos. Na, labai džiugu, kad yra bendras vardiklis dėl griežtos fiskalinės drausmės laikymosi. Tai rinkiminiai metai visą laiką suponuoja rizikas tam tikram populizmui, tai manau, kad čia mes surėmę pečius laikysime, kad nebūtų išlaidavimai nepagrįstai, o visi mokestiniai pakeitimai, kuriuos aptarėm ir su prezidentu, kurie jau bus įgyvendinti jau šiais metais, kurie kiti fiskalinę reikšmę turės 21 metais dėl mokestinių režimų, jie visi pakeitimai mokesčių nukreipti vienintelį tikslų – mažinti skurdą ir socialinę atskirtį. Džiaugiuosi, kad ta forma, manau, jinai bus tradicinė, susitikimai ir bendradarbiavimas ir tarp
vyriausybės ir prezidento institucijos, taip ir patarėjų lygmenyje. Ir svarbiausia, kad tas bendras tikslas tikrai sutampa, vyriausybė 3 metus tą darė, socialinės atskirties mažinimas, pajamų didinimas ir manau, kad mes tikrai galime suderinti ir pasiekti bendrą tikslą, net ir bendrą šūkį, gerovės valstybė, tėvynės labui, kuri apjungia idėjas ir prezidento, ir vyriausybės, ir belieka tik tai gyvendinti, o mes esame pasiruošę konstruktyviai padaryti. Tik viena maža korekcija, premjerė, vidutinė pensija nebus didesnė už vidutinį darbo užmokestį, augimo tempas 20 metais bus didesnės negu vidutinio darbo užmokesčio ir tai jau yra kokybinė žingsnis į priekį, bet mes dėl to nenusiraminsime ir atitinkamai teiksime ir indeksavimo sistemos patobulinimą, kuris numatytų ir de jure aplenkinti vidutinės pensijos augimą, palyginti su vidutiniu darbo užmokesčiu, kadangi mūsų nuomonė tai yra nepaprastai svarbu tiek siekiant sumažinti skurdo, absoliutaus skurdo lygį, santykinio skurdo lygį, nes tai yra pati jautriausia skurdui visuomenės grupė. Na ir žinoma, pakelti pakeitimo normą, kuri šiuo metu dėja pluduriuoja dugne ir yra viena iš mažiausių Europos Sąjungoje. Keletas klausimų. Taip, ponia premjerė, ar jūsų planuose yra kitų metų biudžete siūlyti mokesčių dirbantiesiems suvienodinimus, galbūt kai kurių lengvatų atsisakymą? Ir ponia prezidente, ar jūsų pozicija yra principinė ir jūs nuo to nelinkęs trauktis, ar matote galimybių, kaip finansų ministerija sako, prognozuojamas ekonomikos lėtėjimas tą įgyvendinti? Yra mūsų plane, mes tikrai atliepsime, kaip minėjo, kai kurie sprendimai bus jau šių metų įstatymų projektuose, kai kurie, kurie turės fiskalinę reikšmę perspektyvoje, jie bus įgyvendinanti palaipsniui arba vėliau, bet nuosekliai vyriausybė tai ir darė, ir apie vadinamą gyvulių ūkio mažinimą, tikrai priiminėjom sprendimus, kad mokesčiai būtų suvienodinti ir nepriklausytų nuo veiklos rūšies, bet nuo pajamų, tai yra pirmi žingsniai. Ta iniciatyva, kurią išreiškė prezidentas ir, manau, tikrai jinai reikalauja politinės diskusijos, bet iš principo mes tikrai ta linkme kryptis yra labai aiški ir eisime. Taip kad tikrai girdime, kaip minėjo, tuos lūkesčius ir juos atliepsime įstatymų projektuose. Aš sutinku, kad ekonomikos saugimas negali nuolat būti labai įspūdingas, nes šiuo metu išgyvename tam tikrą naują verslo ciklo stadiją. Tačiau būtų turbūt tikrai klaidinga slėptis po augimo lėtėjimo ir stengtis pateisinti, kad štai nedarysime arba pristabdysime metams keliems savo ambicingus planus dėl to, kad makroekonominė situacija keičiasi. Manau, kad tai būtų nesąžininga, tikrai neišgyvename krizę, išgyvename viso labo tik tam tikrą ciklinį ekonomikos augimo sulėtėjimą. Ir net ir toks augimas suteikia pakankamai erdvės aktyviai socialiniai politikai, kuri mūsų nuomonė šiuo metu turėtų būti aiškus ekonominės politikos prioritetas. Tai šia linkme, aš manau, tikrai galima pasiekti dirbant kartu ir viliuosi, ir jau matau akivaizdžius to ženklus, kad atskiros valdžios institucijos gali sutarti šių prioritetų atžvilgiu. Klausimas prezidentui. Premjeras pakvietė politinės partijas į platų susitarimą dėl švietimo politikos. Jūsų manimu, kokie pagrindiniai prioritetai ir pagrindinės gairės turėtų atsispindėti tame bendrame susitarime? Aš nenorėčiau užbėgti iš karto kalbėti apie turinį, bet aš manau, kad tai turėtų būti tikrai perspektyviniai dalykai, kurie lemtų mūsų švietimo kokybės pokytį, esminį pokytį. Vienas iš mūsų 5 pagrindinių rodiklių, į kurį mes orientavomės dar rinkimų metu išryškindami juos, yra būtent švietimo kokybė ir mūsų vietos pasaulinėje reitingų lentelėje, jeigu taip galima išsireikšti pagal švietimo kokybę, šuolis iš, jeigu neklystų, šiuo metu 55 į 20 vietą per 5 metus, per kadencijos laikotarpį. Kai kas klausia, ar tas nacionalinis švietimo susitarimas, kodėl jis negimsta prezidentūroje, aš kaip tik sveikinu pastangas siekti susitarimo, būtent nepradedant nuo prezidentūros, o pradedant kalbėtis pačioms partijoms. Jeigu ateityje išaiškės, kad kai kurie klausimai yra tokie konfliktiniai, kad nesisprendžia, mes tikrai pasiūlysime savo kaip moderatoriaus arba arbitro paslaugas ir tikrai stengsimės, kad čia prezidentūroje visada atsirastų vietos stengiantis sudėti visus taškus ant i ir pasiekti tos nacionalinius susitarimus. Tačiau tai byloja, kad tie dalykai, apie kuriuos
intensyviai kalbėjome rinkimų kampanijos metu, kad tikrai yra sričių, kuriuose visos politinės partijos gali sutarti. Šitas grūdas jau, taip sakant, duoda vaisius, matau akivaizdžias pastangas ir matau daugelio partijų, jūs turbūt patvirtinsite susidomėjimą šituo susitarimu ir norą aktyviai dalyvauti jo rengime. Ramūnas Jakubauskas, BNS premjerė, jums klausimas, kuriai daliai vyriausybė pritarė dėl anksčiau prezidento minėto plano rasti papildomų 100 milijonų eurų? Jūs pamatysite artimiausiu metu, kada bus pateiktas biudžeto ir susijusių teisės aktų projektas Seime, bet aš galiu pasakyti, dėl visų siūlymų mes radome kompromisus arba bendrus vardiklius vienokia ir kitokia forma, dėl visų. Ir paskutinis klausimas. Jurčenkaitė, Indrė 15 min. Kiek dėl mokestinių pakeitimų prezidentūros iniciatyvų turėtų asmeniui keistis pensiją ir išmoka neįgalėjam? Na, tikrai, jūs taip suformulavot klausimą, kad viskas bus nukreipta vien tik tai redukuota, vien tik tai pensijas. Savaime suprantama, kad mes negalime apsibriežti dabar, vat, pensijom nusimatome tokį tikslą, kitoje balanso pusėje siūlome tam tikras mokestinės priemonės. Tai yra viso labo tik tai 0,1% dalis viso nacionalinio biudžeto. Ir jeigu mes manome, kad likusi nacionalinio biudžeto dalis yra nekvestionuotina, nieko ten negalima padaryti ir kalbėkime tik apie šitą dalį, kurią pasiūlė prezidentas, tai tikrai yra neteisinga nuomonė. Nes aš manau, tam ir yra Seimas, tam ir yra biudžeto įstatymo projektas, kad galima būtų drąsiai kalbėti apie visas be išimties biudžeto eilutes. Žinoma, išskyrus tas, kurios yra jau nulemtos priimtų anksčiau įstatyminių įsipareigojimų ir planų. Tai netrukus prasidės parlamento diskusija biudžeto formavimo klausimais. Ir ten, aš manau, atsiras vietos tiek mokestiniam iniciatyvom, tiek ir planams socialinės politikos srityje. Bet tai turi būti gerokai platesnio konteksto ir masto diskusija, negu vien tik tai apie šitą kalbėti lentelę. Aš tik patikslinu spalio 16 dieną ar 17, dabar tiksliai nepasakysiu, vyriausybė priims galutinį sprendimą dėl biudžeto projekto, tada jisai kelsis ir į Seimą, aišku, dar prieš tai turėsime esminį dalyką, kad daug kas pamiršta, kaip eurozonos valstybė važiuoti į komisiją, kad atitiktume visus reikalavimus susijusius su fiskaline drausme. Bet skaičiai matysis jau spalio viduryje konkretus. Ką jūs uždavėte, kiek pensininkam, kiek dirbantiesiems, kiek pagal pajamas gaunantiems, kiek vaikams, kiek mamoms, tėčiams ir taip toliau. O fiskalinės drausmės atžvilgių premjeras jau sakė, kad iš tikrųjų tiek prezidentūra, tiek vyriausybė labai sakingai vertina finansinės disciplinos poreikį, būtinybę. Todėl aš kaip prezidentas noriu priminti, kad visos alternatyvos yra atviros ir jeigu, sakykime, bus pernelyg plačiai ir pernelyg giliai fantazuojama dalykais, kurių neįmanoma įgyvendinti ir kurie galėtų sužlugdyti Lietuvos finansų stabilumą, prezidentas visada turi 1/12 alternatyvą, kitaip tariant, veto instrumentą. Tai nemalonus instrumentas ir tikrai sunkiai veikiantis ir ko gero dar Lietuvos praktikoje neišbandytas, bet na, to nevertėtų pamiršti tiems Seimo nariams, kurie galbūt kartais atitrūksta pernelyg toli nuo žemės rutulio ir pasineria į kitas stratosferos erdvės. Ačiū labai. Ačiū.